Sveiki atvykę į paskutinę Comic-Con dieną. Liūdna, tikrai liūdna, kad baigėsi šitoks didelis renginys. Aišku, nuovargis jaučiasi, bet vis tiek kartu ir liūdna, kad paskutinė diena. Nuotaikos aukštos? Jo, nuotaikos tikrai aukštos. Dar turim ką pamatyti. We're so high. Dar turim ką pamatyti, turim ką pakalbinti. Aš žinau dar porą žmonių, kuriuos tikrai norėčiau pakalbinti, kurių nespėjau prieš tai buvusias 2 dienas. Ką tu, Tautvydai, nori pamatyti ir pakalbinti? Jo, noriu pasimatyti pašnekinti, norėčiau Simą, svarbiausia daryti. Gal dar porą netikėtų, kaip sakant, tokių content creatorių galbūt gausiu sugaudyti. Tai kol kas tiek. Tačiau diena tikrai bus ne ką blogesnė ir ką, judėsime į Comic-Coną. Tačiau diena. Labą dieną. Taip, Tautvilas, malonu. Tai tiesiog norėjau paklausti, kaip jaučiame šiandien, kokios nuotaikos. Aš šiandieną jaučiuosi fantastiškai. Aš susitikau kalnietį Duncaną MacLeodą. Ir aš jam papasakojau anekdotą apie kalnietį Duncaną MacLeodą. Ir kaip sekėsi? Norit išgirsti tą anekdotą? Jo. Žinot, kada Duncano MacLeodo mama pirmą kartą suprato, kad jos sūnus nemirtingas? Po 3 aborto jam patiko. Okei, šitą nesitikėjau. Okei. Gerai, o šiaip kaip visas vaibas Comic-Con'e? Comic-Conas kiekvienais metais gerėja. Čia yra... Aš esu žiauriai dėkingas visai Comic-Cono komandai, kad mane dar vis kviečia į čia. Aš labai dėkingas, kad jie dirba čia ir kad jie daro šitą, ką daro. Tai yra laimės oazė. Čia, kai visi geekai, freakai ir nerdai gali tiesiog žydėti. Man yra čia visiškai... Aš pirmą kartą su dalimi kultūros susipažinau Now Japan'e ir tada atsirado Comic-Conas ir jisai auga su kiekvienais metais ir man atrodo, kad mes esame geresnė šalis dėl to, kad Comic-Conas yra Lietuvoje. Aš labai smagu girdėti. Būtų toks klausimas, toks follow-upinis, ar pavadintum save nerdu? Vietomis. Jo, aš... Kur maždaug? Kokiose maždaug vietos? Dokumentika man tipo kažką... Bet aš boomer nerdas, aš visokiais dalykais domiuosi. Bet ko gero visi... Nu ką žinau, bet man patinka. Čia Comic-Con'e aš vaikštau tarp savų, tarp žmonių, kurie yra keistom smegenim, kartais veikiančiam autonominiu režimu, dar ir visi yra draugai, visi broliai ir sesės. Čia yra nuostabu. Tai tada būtų kitas klausimas, koks yra žymiausias žmogus, iš kurio esi ėmęs interviu? Brolis Duncanas MacLeodas. Tai čia ir būtų žymiausias. O labai jaudinais prieš interviu ar ramu? Aš labai buvau susiexcitinęs, susijaudinęs dėl to, kad tai yra žmogus, su kuriuo praėjo mano visa vaikystė. Aš dėl to, kad 90's kid esu. 92 prasidėjo Duncanas MacLeodas, jisai Lietuvoje buvo pradėtas rodyti kokiais 93-94 ir visi absoliučiai kieme buvo Duncanai MacLeodai, mes visi išsidroždavom tenais tuos kardus. Tai yra iš mano knygos žiūrint, Šarūnas Jasikevičius, Jonas Valančiūnas, Vytautas Landsbergis, Duncanas MacLeodas. Visur, ne? Tavasme, kiekviename sąraše būtų Duncanas MacLeodas. Duncanas MacLeodas. Okay. Broli, Duncanas MacLeodas. Aš ką tik kalbėjau Duncanas MacLeodas. Duncanas MacLeodas. Žodžiu, diena, kai gimė mano sūnus, ką tik nuėjo į 2 vietą. Okay. Gerai. Leonai, aš tave myliu. Ne, dabar nebėk, mes dabar... Tai kitas klausimas būtų, kokie yra tavo 3 top filmai? 3 top filmai. Beninio gyvenimas yra gražus. Series, bet Band of Brothers. Aš spėju, kad gal koksai 2 krikštatėvis. Ok, geras, įdomus pasirinkimas. Ir tada būtų kitas klausimas, ar planuoji būti pats cosplayeriu bent vienais metais? Aš pamiršau. Ne, 3 filmai. Taip. Geriausi.
kaip susigrąžinti ją per 7 dienas, vyras už pinigus, draugų lažybos. Ir kaimynai jau šį lapkritį visose kino teatruose. Ok, geras pluginas, gerai, užskaitau, mes paliksim, description apačioj paliksime pluginą, gerai, nes čia buvo smooth, tada viskas tvarkoj. Ir ar pats gamini? Jo, aš esu biški nerdas ant NBA. Aš nežinau, ar NBA 2K yra skaitosi, kad tu nerdas. Ne, nu ta prasme, jeigu tu daug žaidė NBA, aš net nežinau, ar čia gali. Kas tu mėgsti Jordanus, Nike'us, tu? Bet aš žiauriai mėgdavau, mano mėgstamiausias visų laikų žaidimas yra, aš kažkada labai Kozaks žaidžiau. Aš irgi, mano vaikystės žaidimas. Visiškai tobulas. Mastered Editionas yra išėjęs net. Ir tada Baldur's Gate yra mano mėgstamiausias visų laikų. Baldur's Gate yra, man nepralenkiamas. Ever. Yra praleista labai daug valandų ir keletas praėjimų jo su visais tenais, tipo, kur praeini 3 kartus kaip pats, o po to su walkthrough tenais visokius žiedus kasėjai iš pakrumų. Achievementus viską susirinkti. Jo. Tai va aš čia yra vienas žaidimas, kurį aš praėjau visą keletą kartų ir tada nusipirkau pirmą savo Mac'ą, nes Mac'ose negalima žaisti. Taip. Except League of Legends. Tai ačiū labai. Ačiū labai. Buvo labai malonu pasišnekėti. Ir iki greito. Viso. So, hi, very nice to meet you. How did the panel go? How are you feeling? Really good. That was a fun panel. Lots of really interesting questions. Awesome. I know it's not your first time in Comic-Con Baltics, right? You were here the first time in 2019, if I'm correct. How do you see the Comic-Con evolving? Does it actually change at all? It's changed a little bit. It seems like there's more people here than ever, and like you got some amazing sponsors like Samsung. It looks like it's really taking off, and it's exciting to watch over the years. Okay, that's nice to hear. So you started with your team, the whole Cyanide and Happiness thing, back in 2005. For context, I was 5 years old, so I'm not sure how it went then. And your comics have a rather like cynical and dark type of humor. And now it seems it's pretty appropriate for the internet, as you know, the memes are unhinged more and more. But how did it go back in 2005? Did you receive any backlash or any controversy at all? Not as much as you'd think. There were always a few haters sending us angry emails, but for the most part, like the magic of the internet is like if you don't like something, you can go find something else. And so I think over the years, we've found our audience and they've found us, and we've got a lot of like-minded people here in Lithuania apparently, because it's been just an amazing weekend meeting fans. Awesome, very nice to hear. I want to ask about one specific animation that you did. I think it was called Waiting for the Bus, about a 50 miles per hour guy. 2 questions. Why and how? Tell me about your thought process. That animation was very special to me because it was our first big one. It was the first time we did a full-length animation, and I animated it myself. It was before we had anyone else on our team, so it was just me on the animation, Dave on the backgrounds. We had a composer do the music. And like it was pretty much 3 people who made the entire thing, and it was very special. Like, the downside is that animation took a year and a half to produce because there were so few of us. But it holds a special place in my heart because it was the first animation that we put on YouTube, and it led to everything else. And now we have a team, so it's a lot easier, and the animations only got better from there. I bet. Actually, our operator is a big fan of that specific animation that I mentioned. That's why I brought it up. So are you excited to see anything yourself here or are you just, a guest and not really interested in anything else? Well, we arrived a day early, and we walked around Vilnius for a full day on Thursday, and it was amazing. I love visiting new places, and I love trying new foods and meeting people. So it's been a fun weekend, like inside the con and outside the con, and of course, like being in the con and meeting like Sean Gunn and all these incredible other guests that have been brought here. Like it's just a really cool opportunity. So thank you so much, Rob, for the talk. Have fun in Comic-Con, and we'll see you around probably. Thank you.
man nepatinka, jis per daug rimtas, nes kai buvo off camera, tai galėtų Duok, biškį. Žodžiu, pakalbinsim dar vieną iš Q-Bills narių ir turime... Pasakyk, kaip tau pats komikonas? Aš čia pirmą kartą, tai iš tikrųjų man labai patinka. Čia realiai jaučiuosi kaip namuose, apartų cosplayerių, aš dar nepripratęs prie to, nes realiai pirmą kartą, apart ką matydavau, žinai, filmuose arba video, žinai. Gerai, stop. Žodžiu, visas 3 dienas buvai čia? Visas 3. Cosplayinsi kitais metais? Šiaip noriu pamėginti. Gal nori cosplayinti dabar interviu ėmėję? Tai kaip tau šiaip vaibas šito viso komikono ir kilintas šito komikonas? 4 turbūt. 4? Nu, blemba, nežinau, ar komikonai skaitos kaip 4, nes tarkim prieš 2 metus buvo kartu su Geimonu sujungta, bet irgi buvo kaip, žinai, komikonas. Tai jau 4 kartas, visus kartus už dyką, Nahalevčikas esu, kadangi esu iš Suvalkijos, tai man patinka už dyką visur dalyvauti. Man patinka viską susirinkti už dyką, va, prizų turiu ir Maikę už dyką gavęs ir panašiai. Nu, tai prasme, jo, žiauriai geras vaibas, geras garsas. Geras garsas. Patikrinam, ar geras garsas? Geras garsas. Jo. Tai patikrinam, ir klausą turi. Patikrinau, jo, viskas gerai, matau su klausa. Tai šiaip, žodžiu, tai trumpai ir aiškiai atsakius, šiais metais labiausiai patinka. Pats gaming lounge'as daug geresnis, kadangi pernai nebuvai, tu nežinai, čia buvo... Ai, nebuvo. Buvo, bet buvo viskas kitaip. Antras aukštas buvo labiau užpildytas, dabar jis toks... Nežinau, jis nereikalingas šiaip. Žiauriai nereikalingas. Tai šiaip, žodžiu, šiais metais žymiai geriau, tai džiaugis, kad tu pirmą kartą esi, tai manau, kad tau paliks įspūdį normalesnį ir jaučiu, kad norėsi sugrįžti. Jo, aš realiai, dėl to aš kai atvažiavau, pirmą dieną iš karto buvo realiai tokia mintis. Lifting you up, pushing you forward in the lightning. Barry, feel the lightning. Bliam, gal visgi norėčiau irgi pakosplayinti, kažką padaryti iš tų realiai, tų characterių, kurie man labiausiai, kaip sakant, įsimintiniausi. Ne, aš ir norėjau cosplayinti, pamačiau, kad AliExpress'e labai brangu ir nusprendžiau nebe cosplayinti. O Timų čekinai? Ne, dar ten nebuvo, kai norėjau cosplayinti, nebenoriu cosplayinti. O planuoji kitais metais? Cosplayinti ar dalyvauti? Jo, cosplayinti. Ne. Koks iš manęs cosplayeris, ką aš ten pakosplayinsiu? Vėžlį cosplayinti. Jeigu aš susimešiau kokią, nežinau, 20-30 kg, aš tavo tėvą galėčiau cosplayinti. Nes mes žiauriai panašus į tėvą. Tai realiai snukis tas pats, tik tais reikia užsimės gal kokie, sakau, 30 kg, paės daugiau ir tada į plotį prasiplėsti ir tada realiai tėvą galėčiau cosplayinti. Bet ar būtų geras cosplayus? Ne, nebūtų. Tavo mėgstamiausi 3 realiai jo. Kompiuteriniai žaidimai, jo. Ok, Valorantą jaučiu įdėčiau dabar, nes vienintelis, kurį dabar žaidžiu. Okay. Iš story game'ų Red Dead Redemption 2, 100% geriausia istorija, geriausiai išpildytas, tai tikiuosi, kad GTA 6 nenuvils, nes tie patys kūrėjai. Taip. Ir, tai dar pasakiau vieną competitive, vieną story, galiu dar kokį sugalvoti, kas dar man... Kažkokių gal siaubo žaidimų, nes mėgsti siaubo žaidimus. Simsai 4 žiauriai šiaip. Jo, žiauriai geras šiaip. Ta prasme, ne, nu tai pats pagalvo, kai tu namie daraisi valgyti, tau pradedi degti chatą, vaikas dar kažkur pasimeti, tu nežinai ką daryti. Realiai siaubo. Tai Simsas, nes ten baisiausias žaidimas, nes ten realiai tu žaidi save. Nu. Tu taip jautiesi, tu taip jau realybėj jautiesi? Jo, tai va, toks top 3-tukas jaučiu būtų. Supratau. Tai ačiū tau labai už intervą. Ne, tai ačiū tau. Ir dar susimatysim. Ok, good. O dar biškutį, kol dar nepabėgai. Ar tu filmuoji kažkokį video? Kur tave galima susirasti? Filmuoju. YouTube kanalas Matulis. Jaunimas jau, čia jau pablūdė. Arba aš bumelis visiškai, arba jau... Pablūdė jaunimas, ne? Geras equipmentas mūtų, ne? Nu, biškai pasistengiam po paskutinio evento, šiek tiek pasigerinom. Man klausimas, ar tu galėtum intervo metu atsakinėti kaip per savo streamus su žemaitiška akcentu? Aš galiu be problemų, žemaitišką rūkauteisi, jeigu norit. Nėra čia didelis problemas. Tai, Simai, klausimas būtų, kaip tau komikonas, kaip tau visi pojūčiai, kaip sakant? Nu, man šį klausimą prieš tai. On švengas, tai man žinai, kaip savo tarme kalbėjai ir... Bet žinai, kas yra? Sunku kalbėti. Ne, aš jaučiu kalbam taip. Gerai. Nes kaip patogiau? Sunku. Kai nėra žemaitis, jeigu būtų kitas žmogus žemaitis, taip, svičina. Aš pusiau žemaitis, bet aš nemoku taip gražiai kaip tu.
Na gerai. Nemoku. Komikonas šiaip viskas cool, irgi kažkas klausė manęs, kuris geriausiai iš mano visų trijų aplankytų, turbūt didžiausią pliusą šitam ir duodu. Visi tą sako, labai pasistengia. Vakar, jeigu klausė, būčiau sakęs praėjusių metų, bet po šiandienos dienos turbūt pliusą dedu šitam. Tai šautautas. Nes aš įsivaizduoju, kad realiai ten kokia jau 3 diena, jau žmonės įsiskirstė, jau namo, bet tokio labai didžiulio pasikeitimo nuo vakar nematau. Žmonės vis tiek dar liekė ir dar koks playerio atrodo net padaugėjo. Tai man atrodo šiandien apdovanojami cosplayeriai. Jo. Main, tai dėl to gal dar jie vaikšto. Aš cosplay nelabai, man ten kažką, žinai, man toks biškai geras cringe'as yra, bet kas va, gamingo zona, čia smagu. Ir gerai, kad čia su Samsung esam, tai va. Ką patartum žmogui, kuris tik pradėjo streamint, kad, sakykim, pakelti savo žiūrovų kiekį ir tiesiog populiarėti? Kokius, sakykim, patarimus duotum? Tai yra vienintelis patarimas, stengtis savo charizmą laikyti kuo aukščiau, 3 daugiau energijos negu norisi ir viskas. O manai įeina į tą, kad žmonės daugiau žiūri, kokius žmonės? Yra, kaip sakant, 2 kategorijos. Arba character, kad labai yra, charizmatiškas visą kitą, ir kitas yra kaip profesionalas, tai ar imti kaip iš abių pasaulių, ar eiti visgi labiau į Aš nemanau, kad įmanoma bus sujungti čia. Čia ir bus visada. Jeigu tu būsi skill ir varysi ant gero kontento, ta prasme, aukšto lygio kontento, ten CS žaidėjas ar kažkas, tu negalėsi to savo charizmos spinduliuoti. Nebent gal JL-as, jeigu esi biškišnė. Šitas bičias dar sugeba gerai išspausti charizmos, kai pažiūri iš kitų žaidėjų, kur labai tiesiog dead tokia atrodo. Dead ir viskas. Bet labai sunku yra. Arba vieną turi daryti, arba kitą. Nes kai tu sukoncentruoji ir grindini sunku darbą, tai žmonėms negali persiplėšti. Būsi arba vienoj pusėje, arba kitoj. O kaip save tada įvardintum šito būtent situacijų? Tu toks labai charizmatiškesnis ar labiau skillsas? Tik charizma. O skillsas tai tik tais vienintelis skillsas turi. Geriausias Lietuvos avapiris. Remember that. Okay. Tai ačiū tau labai, kad sutikai pašnekėti. Ir iki kitų renginių tada. Iki kitų renginių. Peace. Tai esam prie mūsų draugų iš Game Room'o, kaip matote. Vienas turbūt didžiausių būtų būtent Komikone. Tai smagu matyti, kad daugelis žmonių eina apsižiūrėti, patikrinti klaviatūras, kaip viskas atrodo, daug klausinėja. Ir jiems to nėra problema, todėl kad jie realiai visi yra specialistai. Tai smagu matyti, nes pasirinkimas yra tikrai nemažas. Tiesiog paprasti tokia, jo, kaip Komikonas, kaip jaučiamės šiandien. Kaip ir kiekvienais metais, absoliučiai puikiai. Aš jaučiuosi gerai, jo, manau, kad aš jeigu jaučiau šudinai, tai neičiau. Ne, tai jo, vaizduo, kilintas tavo Komikonas šiaip. Antras ar trečias? Trečias išlės Komikonas, jo. Jo, ir kiekvienais metais, man atrodo, stabiliai prisidedu po vieną pašnekovą. Bent jau čia taip kažkaip random išėjo, jo. Tai kiek šis? Šį savaitgalį turėjau 6 pašnekovus, man atrodo, praeitą met 5 ir pirmais metais, man atrodo, gal tik porą iš vis turėjau, bet dasidedu vis. Tai tada būtų iš tų visų pašnekovų, kurie buvo realiai, kaip pasakyti, didžiausi buvo ir prieš kurios labiausiai jaudinais. Tai labiausiai jaudinaus prieš 2 metus, kaip tiksliau, prieš 2 komikonus, tai čia gaunas kada, prieš 3 metus, kai man teko kalbinti, apskritai visų pirma, pirmas interviu buvo anglų kalba
Ir aš žiauriai norėjau to interviu dėl to, kad tai buvo Tomska, nu tai yra kūrėjas, kurie aš šiaip tiesiog seku, nu ir šiaip tiesiog turi 7 milijonus YouTube prenumeratorių, vienas iš jų esu aš, iš seniai, mano videokose netgi matosi, tai visi mano pagrindinio kanalo videokose pačiam gale, kur eina memai ir jie yra perskirti su tuo White Noise televizijos. Tai jogi visi tie ASDF vaizdo įrašuose, jo visi memai yra perskirti, tai čia visiškai iš jo yra paimtas šitas dalykas. Tai su juo labiausiai jaudinaus, bet tada buvo cool, kai kitais metais jie vėl atvarė, man vėl davė juos kalbint ir dar tada Edeikas prisijungė irgi prie panelio ir tada buvo žiauriai cool, nes mes tokie kaip ir maždaug pažįstami, nu gerai, einam pašnekėti, nu tai jau tada nebebuvo jaudulio. Jo, nu tik kad pasodinamus, man atrodo, main stage, tai šitas gal buvo nebūtina, bet šiaip viskas gerai. Jo, man patiko, tada tiksliau, patiko man visus kartus, bet jau tada aš, nu aišku, nebesijaudinau taip. Tai dabar aš žinau, kad tu šiaip esi labai dabar užsiėmęs žmogus. Intervus imi ir video, kurie viską, jo, ir dabar net su mumis. Ar dar vis turi, sakykime, laiko gaminimui? Aš turiu daug laiko, taip, aš labai šudinai planuojas laiką, aš turiu labai daug laisvo laiko. Aš net nemeluosiu, net neapsimesiu, aš turiu labai daug laisvo laiko, aš tiesiog labai šudinai planuoju. Aš daug prokrastinuoju. Nu, realiai, nu. Tai dar skiri laiko gaminimui? Kartais, jo, paskutinį kartą žaidžiau ant 5 pleistiko. Buvau streamą pasileidęs ir žaidžiau 3 valandas Stellar Blade'ą, tai turėjau prieš kokias savaitę, jau čia prieš 2 savaitės. Jo. O prieš tai 4 dienas, sakau, laiko neturiu, prieš tai 4 dienas žaidžiau Red Dead Redemption 2. Tiesiog nieko daugiau nedariau, tiesiog Red Dead Redemption 2 kaliau. Pradėjau, sakiau, čia žiauriai lėtas, neįdomus šūdas, baigiau, apsiverkiau, žiauriai buvau gilioj depresijai paskui. Nu, tie, kas žaidė ir žino, tai, nu, tai... Tai laukiu GTA 6. Nu, tai turbūt neišvengsiu niekaip šito žaidimo, jo. Tai irgi streamins turbūt 4 dienas. Jo, manau, kad taip, manau, kad reikės, jo. Tai gal turi savo dabar top 3 žaidimus? Red Dead Redemption'as. Ne, aš nesu tas gameris, kur išbandau daug žaidimų, todėl aš negaliu pasakyti. Aš, pavyzdžiui, būna užsikabinu už kokios nors serijos žaidimų ir tada negali tiesiog 4 dienas paleisti, kaip kokia, nu, žinai, kaip koks addictionas, kaip lietuviškai. Priklausomybė kažkokia, jo. Tai, vat, ir pavyzdžiui, būna, aš surandu kažkokį žaidimą ir man jis pasirodo labai įdomus ir tada ant jo sėdi, kaip ant kokios adatos, atsiprašant. Tai arba ne, kaip su Red Dead Redemption'u ir paskui... Ne, su Red Dead Redemption'u taip ir buvo, kad iš pradžių jis man pasirodė kažkoks toks, nu, biški lėtas, pacingas, biški. Iš pradžių man jis nelabai patiko, bet žmonės man labai rašė ir pušino, kad ne, seni, dar biški pažaisk ir bus ledas. Ir taip ir buvo, jo, aš tiesiog prapušinau kažkokį tai etapą perėjau, kur aš jau paskui nebegalėjau be to žaidimo. Ir tada, pavyzdžiui, yra buvę prieš kokius porą metų Hitmaną 3 perėjau, tiesiog šiaip jis, nu, galvoju, nežinau, man atrodo, youtuberių daug jį žaidė ir aš galvoju, nu gerai, pabandysiu, tuo metu dar gaminį kompą turėjau, dabar aš ant Meko šiaip sėdžiu, bet dabar turiu pleistiką 5, tai gerai, balansas. Bet turėjau gaminį kompą, pradėjau Hitmaną 3 žaisti ir man jis taip patiko, kad aš Hitmaną 3 perėjau, man atrodo, per 1 dieną, tada parsisiunčiau 1 Hitmaną ir 2 Hitmaną ir juos perėjau per dar artimiausias 3 dienas. Nu, žodžiu, 4 dienas man nebuvo, kaip mano draugė sako, nu, nes tiesiog, tipo, va, šitas geimas geras, aš jam skirsiu visą savo laiką dabar. Tai būna taip, bet aš ten topų jums nepridarysiu, nes aš sakau, aš toks užsikabinu ir va tada galiu aš prasidėti prie žaidimo, bet aš nesu, kad aktyviai domiuosi, kas išeina, kas dabar įdomu. Jo, tai nepadarysiu, nes paskutiniai, kuriuos perėjau, dabar buvo Red Dead Redemption'as, prieš tai, man atrodo, Hitmanas buvo, bet tarp Hitmano ir Red Dead Redemption'o kažkas dar buvo, dabar negaliu atsiminti. Nu, toks, va, sakau, jeigu užlipo... Gal Horizonas? Ne. Kažkas, man atrodo, ant pleistiko 5 jau buvo čia. Ai, what the fuck, Žmogus Voras 2. Tai tą irgi atsisėdau, irgi tiesiog pradėjau žaisti, visiškai čia nerealu, čia epic žaidimas. Tai tiesiog sėdėjau 2 dienas prie jo, non-stop, kol perėjau ten su daug procentų. Tai, nu, va teisingai, visai pamiršau. Nes šitas buvo iškart, nes aš, man atrodo, jį nusipirkau, Red Dead Redemption nusipirkau, bet pirmą, sakau, pereisiu pirmą vieną, paskui sėsiu prie kito. Tai va, tai toks dalykas. Tai va, Žmogus Voras 2 buvo man žiauriai geras. Ok, Pauliau, buvo labai malonu. Ačiū labai už intervą. Dėkui labai. Dėkui. Ir žiūrėkit ir prenumeruokit ir nežinau, ką jūs darot. Tai, ir taisykitės kompiuterius. Tai aš labai norėčiau padėkoti visiems, Justinui, Pauliui, Simui, Nathanui, Ženteliui, Brennanui. Žodžiu, visus, kuriem kalbinom. Aš net pamiršau, kuriuos mes kalbinom. Aš net pamiršau irgi, kuriuos kalbinom, bet labai ačiū visiems. Jeigu kažkas, Simai, ką kalbinom... Simai, ačiū labai. Jeigu kažkas, ką kalbinom, žiūrės šitą videką. Šito meilės.
Jo, jei kažkas, ką kalbinom, žiūrės šitą vidaką, tai ačiū Jums labai, bet kada mums rašykit, susitikti kavos, arba jeigu Jums reikia kompą subildint, we're your guys. Buvo labai smagu visus pamatyti, lygiai taip pat tų, kurių nekalbinom, o tiesiog prasilenkiam, pasisveikinam, pabazarinam. Prahui linkėjimai. Taip, pralinkėjimai, taip, tiesa. Tai va, bet buvo ilgos 3 dienos, smagios Taip. 3 dienos, šiek tiek varginančios 3 dienos, pilnos įspūdžių 3 dienos. Mes pasiruošę važiuoti namo. Iš kur tu turi dar energijos, man tai jau savo. Man ta paskutinė, žinai, kur adrenalinas dar sukilęs ir toj krešinsiu. Ką turbūt tada susimatysime kitose renginiuose. Nepamirškite pakomentuoti. Jo, pakomentuokite, kurie labiausiai patiko intervai, kurios buvo įdomiausia pasižiūrėti. Tai nepamirškite pakomentuoti, kas labiausiai patiko, uždėti laiką. Tikrai ne dislaiką. Į ką išmesim iš karto, mes žinom, kur jūs gyvenat. Susirasim, jeigu reiks. Tikėkit manim. Turim pažinčių. Ir jo, nepamirškite subscribint būtinai. Ir iki to karto. Iki. Ate!